atidarymą vertinu ir gerai ir blogai. Visų pirma, ką galiu pasakyti, ačiū tiems hebrai, kurie šiandien susirinko penkiesi, neskaitant manęs, vėlinį kartą ir buvo praeito rato ir dabar. Turim traumuotų žmonių, bet reikės daryti išvadas turbūt. Arba stiprintis, arba mes taip žaidžiant penkiesi varžybas nueisim į apačią lentelės, nes iš ten penkiem atėjus varžybas tai ir neįmanoma, kai tuo tarpu priešingai renkasi pilnos sudėties. Buvo laikėm rungtynės, bet pavargom, jie sumetė savo trajokus. Pas mumis komandos viduje biškį pradėjo toks kaip erzalas, nes penki žmonės aš jos pilnai suprantu, metai pas kiekvieną yra, bet tikiuos pradės rinktis ir tie, kurie neteina. O ką, iš mano pusės reikia žiūrėti pastiprinimo, nes taip antro ratą turbūt nepabaigsim. Ačiū. Šiandien komanda sužaidė visai neblogas varžybas, klausė, ką sakiau. Aišku, plus mums padėjo, kad pas juos buvo tik 6 žaidėjai. Iš tikrųjų, pirmosios varžybos įtikėjus panašiau žaidimo, bet nepavyko. Vėl eilinį kartą vos ant galo nepralošėm varžybų. Bet išleidom pagrindinius žaidėjus, sužaidėm ir pataikėm savo metimus ir tai jau pergalė.